Na, o dabar, mėlėjai, prisiminkime tuos laikus, kai mūsų močiutės buvo jaunos ir gražios, bet negalėjo čiulti. Turi veganiško maisto. Sasisku! Mano pavardė Benderis. Mantas Tonkus Benderis. Radį vadovausiu aš. Žuikas. Julius Žalakevičius Kysa. Jūs dabar mane mušat? Gal net kojo? Tėvis, visos 10 ir kaip tik rytoj. A tai šiandien negalima. Mama. Pjaudasi kaip ir pjūtas. Tai gerai dar, kad nepatakė. Susitikom netikėtai ir supratom. Jeigu jis tik išlapė ir pakelnaičių. Tu graži boba, žinai tai. Guojka! Kur antra? Kruči, pasmergi mane. Mane kynul ir sinėš antra kėdė. Pas mus grafinais. Net čia ir būdama sako, kad prie Ruso buvo geriau. Man reikia pachmėlą. Partijai Ruso nepamiršta. Dėda, daug 20 eurų. Gal tau dar duot raktą nuo būtų, kur pinigai guli. Nu ir kam tu tokias senas šūdinos kėdės tarybinės? Vintažinis. Nauja interpretacija, netikėta pabaiga. 12 kėdžių. Šūdinas žmogus esat. Pinigų vergas. O jūs ne pinigų vergas? Ne. Tai kam jums pinigai? Iš principo. Bet tai kai didumą? Eik